I mean, to push snow, but to lift here, you won't lift it from the ground. It's 50 kilos. Okay. All right. Thanks and bye. See you soon. Yes. Bye bye bye. Sveiki bičiuliai, prasideda antras kelionės etapas, biškį palsėjom. Nu, dabar po truputį judu iš Džakartos. Kaip patys matėt, tokią sistemą pasidariau. Prisitvirtinau taip tą kilimėlį su tom pačiom dviem gumom ant viršaus. Ir ant pačio viršaus mano mačetė. Visai neblogai, ką žinau. Aišku, sulis, užlaps, bet čionais niekas neįsigers, tai nebus problemų. Nu, tas ženklas Džakartos, kur matėt pradžiai video, turėtų vadintis Džakarta City of Corruption. Tai, kaip supratot iš pavadinimo vlogo, jo. Šiandien netekau 250 eurų. Nu, korupcija, žodžiu. Esmė tokia, kad jie užsikabino už to kabliuko, kad aš filmavau imigraciniam, kai prasidėsnėjau vizą, va čia prieš keletą dienų. Ir pradžiai jie tenais ir pamatė, paprašė ištrinti video. Okei, okay, ištriniau. Ir paskui vakar dar gavau skambutį, tai daviau neišnekėt, kad geriau suprastų. Tai iš tos įmonės, kuri padeda man vizos reikalus tvarkyti. Nu, jinai kontaktuoja tiesiogiai su imigracinė. Sakė, kad jinai su jie susisiekė imigracinė ir klausinėjo imigracinė, kodėl aš čia filmuoju, ką aš veikiu ir panašiai. Nu, viskas tom ir pasibaigė. Na, ir šiandien ryte, kai jau viską pakavausi, gavau skambutį vėl ir sako, kadangi imigraciniam negalima filmuoti, tai jie man išrašė 10 milijonų rupijų baudą, kas yra virš 600 eurų. Arba sako, galite mums sumokėti 4 milijonus ir tipo mes tada sutvarkysim ir tada jums nereikės mokėti 10 milijonų. Nu, antie korupcija, ta prasme, tai nie, aš nekėjau, tai sako, tai tada atsiųskit kažkokį laišką ar kažką, ką imigracinis pateikė dėl tų, kad tą 10 milijonų baudą išrašė. Ne, tai negalim atsiųsti, nes jeigu atsiųsim, tada reikės jau jiems iš karto mokėti, jau tipo negalėsite mums sumokėti 4 milijonų. Nu ir žodžio, sako, nie, Indonezija, indoneziečiai, sako, klasika, bando iš bet kokios situacijos išpešti pinigų. Ir esmė tokia, kad net nėra, mes net nežinom, ar tikrai imigracinis prisikabino, gal tikėtina, kad tiesiog šita pati agentūra sumastė, va čia taip pasipelnyt dar papildomai iš manęs. Ir, sakyčiau, būtų šiaip kažkokios paprastos atostogos ir turėčiau laiko, tai tikrai nuvažiuočiau ir, nesako, galite važiuoti imigracinį ir tenais jums išrašys sąskaitą 10 milijonų, arba galite mums padaryti 4 milijonų pavedimą, mes išrašysim sąskaitą ir jums niekur nereikės važiuoti. Nu tai antiek blefas, bet suprantat, aš čia negaliu labai su jais koliotis, nes viskas nuo jų priklauso mano vizą. Mano vizą priklauso nuo jų. Ir jie ten irgi apie vizą pradėjo šnekėti, bla bla bla. Na ir jie labai lengvai gali šituo manipuliuoti, kad man reikia vizos, ją kaip ir baigia pratesti, nes viską padarė nuotraukas.
Bet va šitas kabliukas dėl filmavimo ir jiems labai easy dalykas pasipelnyti. Na ir Vytautas sakė, čia jeigu jie užsikabina, neišsilysi. Ta prasme, sako, neieškok čia teisybės, nes jie vis tiek savo šnekės ir finale vis tiek turėsi sumokėti. Na tai gerai, sakau, atsiųskit sąskaitą, ta prasme, atsiųskit invoice man tų 4 milijonų, nu tai tie 4 milijonai pagal Google ir gaunasi apie 250 eurų. Nu ir va, už tai, kad tik pafilmavau viduj, ar ten laukė to imigraciniai. Bet ir tai ten, ta prasme, neįženklų ten buvo dėl kameros panašiai. Tai čia labai toks ginčytinas dalykas, bet jį turbūt per kameras tiesiog savo pamatė, kad aš ten su kamera pavaikščiojau migraciniam, nu ir viskas. Jiems jau pretekstas gauti pinigų iš manęs. Čia visur taip vyksta. Tai taip, nu blemba, abidna. 205 eurų, tai čia kažkoks maždaug šeštadalis, septintadalis dalies kelionės. Ta prasme, su Matrui kaip keliavau per 2 mėnesius, tai čia 2 mėnesių kelionės šeštadalis sumos. Ta prasme, tai nemaži pinigai. Ir čia už tokį orą. Tai taip abidna. Nu ir šiaip ten važiuot pas juos, koliotis, aiškintis, aš dviratį turiu minti, tai taip kažkaip ir tingi įsivaryti ten pas juos ir ieško tos teisybės, bet sakau, siūskit sąskaitą, nes čia kitaip nebus. Posting pictures on the gram so other people know that we're more than friends. Ever since you came around, I've never been sober, always in my head. Met you at a time. Dar pačioj Džakartoj nėra daug pipsinimų, nes nėra vilkikų. Motoroleriai ne tiek pipsina. Tai dar pakankamai ramiai važiuoju. Šiaip įdomu, jeigu būčiau pasakęs tai agentūrai, kad okei, nemoku tų 4 milų, renkuosi mokėti imigracinį 10 milijonų. Jau čia net pasimestu, nes duodu 8%, kad čia jų visiškas blefas. Nes taip nuskambėjo, kad nu, jinai dar paskambino man. Tai, bet aš manau, jie tiesiog surastų kitą būdą, kažkaip nugrėžtų manęs ekstra tų pinigų, plus jų rankose mano vizą, tai manipuliuoja. Nu, žodžiu, po kelionės, kai reikės duoti feedbacką, tai agentūrai galės rūkyti su viena žvaigždutė. Ir vakar jau, kai paskambino, jau klausinėjo, kodėl filmau ir panašiai. Ir nie iš karto pasakė, pamatysi, išrašys tau baudą, nugręš pinigų. Sako, čia Indonezija visą laiką tai. Sako, jie iš to gyvena, iš tokių kyšių. Na ir va, pasitvirtino viskas. Na bet nieko, ką, nu, aš nieko dabar negaliu padaryti. Tai geras yra posakis, kam nervintis dėl tų dalykų, kurių negali pakeisti. Tai mažiau nervų. Ir toliau min pedalus. Turiu beveik 52 km per 3 valandas. Džakarta, daug kamščių. Ir panašu, kad kaip ir išvažiavau aš iš Džakartos. Nuo čia iki čia. Nu jo, kaip ir miestas pravažiuotas. Dabar Depok pravažiavau ir judu link Bogor. Bogor pravažiuosiu ir toliau link kalnų.
Jo, čia jau bus biškai kalniukų. Reikėtų kaip ir pavalgyti. Šiandien trumpesnė diena. Tik pusė 12 išvažiavau. Montavau blogą. Dar su to agentūra ten derinau. Tai žodžiu, viskas užsivėno šiandien. Nu, bet nebereiks skubėti. Dabar sekančias vizas jau galės pratesinėti be manęs. Nes dabar šiaip pratesimai vyks kas mėnesį. Bet jau manęs nereikės, jie patys tą padarys. Na žodžiu, durna visiškai sistema. Na taip, džiavai biškiai pas mane bus toks įdomesnis maršrutas, biškiai per vidurį salos, tai reikės tarp tokių vaslėnių, tokių vakalnelių pravažiuoti, bus bus sukilimo. O kur kalneliai, kur sukilimai, ten gražu. Jo, tai dabar keliausim pro Pangrango kalną. Ne ugnikalnis, man atrodo, šia kalnas. Jo, tai bus toksai biški į salos vidurį. Aplankysim va šventiklėlę. Mečetę vieną, mečetę. Paskui vėl šausim pagrindinį kelią. Ir paskui taip paviršiumi, paskui vėl giliau, paskui Merapio, ai pala, čia dabar dar bus Merapios ugnikalnis, nu ir tada, jo, čia daug bus taškų, ką aplankysiu, tada į Balį, tai žodžiu, bus tokių čia pavinguriavimų maršrutė, paskui grįžtant pro apačią bus kelias. Dabar biškai užkandžiauju, stiprinuosi. Nedaug liko ir laiko, jau po 5:07. Tai valandėlė reikės kažkur tikrai stoti, tai pabandysiu čia išvažiuoti už to miesto, kiek galima tam šurmulinę važiuoti ir kažkur nakvosim. Nu kol kas čia atrodo žmonės tokie biški normalesni, nei šaukauja heimis ar nieko, kol kas okei. Okay. Aišku, dar čia kol kas tokie Džakartos priemiešiai, tai dar tie žmonės pripratė truputį prie bulę, matysim kaip toliau. Bet iš kitos pusės džiava žymiai mažesnė sala, tai ir šiaip visai truputį kitai viską šianais. Sumatra buvo tokia labiau plantacijų sala, tai palmės pastovi, kaučiukas, tokia darbinga sala, visur darbuotojai, tu prasme, visur tokie žemdirbiai, sakykime, žmonės dirbantys su žemė, va, su plantacijom. Čianais visgi biški kitaip yra, čia pagrinde, jeigu plantacijos, tai eina ryžiai. Čia labai daug ryžių laukų džiavoj. Tai vėl biški kitaip. Kitok ir žmonės. Nu, matysim. Ir jūs pamatysit. Taip pat atsiminiau, kad šitoje saloje yra beveik 3 kartus daugiau gyventojų. Ir tas labai iš tiesų jaučiasi. Tai čia blembaški biški. Su nakvynės vietom biškai bus sunkiau. Bet kaip nors. Lengvas kalniukas. Ką čia turim? Geras pusvaldukas, reik stoti čia. Ja, kažkas liko ir minti. O miestelį, kaimelį atrodo nesibaigė dar žemėlapį. Čia kažkoks tai atrodo kinų kvartalėlis. Biškai kitaip viskas. Rinkelės, keista. Jo, šiaip kino, kiniečių, indo kiniečių, tai čia nemažai yra. Daug verslų turi, verslus labai žmonės yra ir ne visi vietiniai juos mėgsta. Dažniausiai pavydė, nes
vietiniai yra tingus. Pakankamai. Didžioji dalis tingių. Paprastas darbas dirba ir nesistengia. Prasme, nėra karjerizmo Indonezijoje. Tai užtenka pinigų ant maisto. Pavalgyt, parūkyt. Ir pagyvent mėnesį, išgyvent. Jam užtenka. Na, o kiniečiai jie kur kas versliškesni. Bando suktis, kur kažką geriau gyvena. Atsiranda pavydas. Jo, bet čia kol kas deprošo iš kažkur turistaut man. Reikia išvažiuoti į gamtą, kur bent kažkiek būtų žalumos. Viskas po 6:10 ir tamsa pakankama. Jo, jau 6 būtinai reiks statyti palapinę. Nu, dar biškį pamenu ir einu ieškoti per Google, kur galiu įlysti. Nu, važiuoju. Šito va keliu. Važiuoju, aišku, paskui čia nusuks ir šoks į savo maršrutą. Ir taip, lemački, žiūriu, čia kažkokia laukelė, čia futbolo aikštelė. Bet labai atvira. Paskui, žiūriu, čia kažkas yra. Kažkoks laukelis, kažkoks miškelis aplinkui, čia kažkas. Ir taip žiūriu, okei, čia yra įvažiavimas. Nu, čia, hebra, aš taip iešku nakvynių, tai galit mokytis, galit skipinti, nežinau, kol kas man pasiteisina. Grėsmė tokia, įvažiavau čia, bam, čia grotos, nu, vartai. Pasižiūriu, atrakinti, nu, grandinė atrakinta, vartai dar nėjasi, okei, bandom. Važiuoju, čia pravažiavau. Kol kas ramu, čia siena, čia kažkoks viešbutis. Ir dabar taikiausi į šitą vietą, bet jinai taip dabar apaugusi, kad net neįeina į vidų įeiti. Ir dabar aš esu žaidimų aikšteliai. Čia va tas miškelis. A, nu va, čia galima pravažiuoti. Nežinau, galima ir čia nakvoti. Bet aš jau nusižiūrėjau vietą. Čia va, pasistatysiu. Atrodo viskas ok. Čia dviratukas, aplinkui gyvenvietės. Bet nemanau, kad aš jiems labai būsiu įdomus. Nu ir va, čia kažkada buvo ar tinklinis, ar turbūt, kad tinklinio aikštelė. Bet esmė tokia, kad toks fenomenas, keliauju tankiausioje Indonezijos saloje Džiavoj, kur tokioje nedidelį saloje 140 milijonų gyventojų ir miegu vienoje privačiausių savo naktų per šitos du gerus mėnesius. Na, aišku, dėl to gal, kad pro vartus pravažiavau, kurie buvo užrakinti, bet grandinė nuimta, tai leidausi savo įvažiuoti. Jo, kažkokia private teritorija kažkieno turbūt, arba public klausimas. Nu ir manau, nereik sukti galvos, čia metuosi palapinę ir krentu ilsėtis. Vietiniai irgi ilsisi, labai daug triukšmo aplinkui nėra. Nu, tikėkimės, gal čia tikrai biški kitokie žmonės, netokie įkyrus ir labiau pripratę prie bulė, prie baltaodžių. Tai 81 km padariau. Nu, turint omeny, kad išvažiavau pusę 12, tai tikrai neblogai. Vėjukas geras, temperatūra nėra kažkokia kosminė, tai galima gyvent. Jo. Nu, bet ir temps anksčiau, tai aišku, iš kitos pusės dabar nereikės man vargti ir skubėti dėl tų visų vizų pratesimų, tai šiandien, ta prasme, mano dabartinis likusios kelionės planas po 8-9 kilų. Jau šimtuko nebus siekimybė kirsti šimto ribą ir kilti aukštyn. Laiko turiu ir viskas ok. Nu štai, naujasis kilimėlis jau įsitaisė palapinį. Šiaip ką, aš žinau, visai gerai. Man gal net per platus. Jo, jis biški platesnis nei mano buvo tas oranžinis pripučiamas, bet... Patogus, gal jis biški linkęs, kadangi jis toks
armoniką, sugrįžti tą savo armonikos poziciją. Bet gal čia tik laiko klausimas, paskui jau tiesiai gulės. Bet šiaip viskas ok, minkštas, tikrai pakankamai patogu. Tik sakau, tas jo dydis, toksai forma, pats iš savęs nelabai kompaktiškas. Bet patogumo atžvilgiu tikrai viskas čia super. Nu ir lietus pradėjo lyti, jo, laiku. Bet šiaip temperatūra jau jaučiasi mažesnė. Va 26. Be 29 laipsnių aš nieko turbūt neįlyzdavau į palapinę su matrasoloj. Nu ką tu čia veiki? O čia 26, neblogai. Va, tas invoisas, kur atsiuntė susimokėti. Description. A package of process skip bab. Kas per nesąmonė. 4 280 000 dolerių. Nu jo, sumokėjau jau. Nesąmonė, pinigų plovimas. Nu bet, kai paskaitai, kas vyksta Ukrainoje, tai atrodo visos bėdos dingsta. Kad kas tau buvo blogai, kas nesisekė, ar kažkokie nesusitarimai, nesutarimai, tiesiog pranyksta, kas vyksta tenais. Tai. Rytoj reikės, taip pat noriu jūs irgi paskatinti. Buvo didelė banga, kada tikrai daug lietuvių prisidėjo. Visai humanitarinė pagalba, finansiškai, tai nepamirškite to daryti reguliariai, nes karas nesustojo ir žmonės kiekvieną valandą, kiekvieną minutį yra bombarduojami, tai žiauru, kas vyksta. Ir kažkaip abejoju, ar grįšiu į Lietuvą jau su pasibaigusiu karu. Kažkaip klausimas dar. Duok Dieve, kad kuo greičiau, ta prasme. Bet, nu žiūri, daug klaustukų, tai nebūkit abejingi, hebra. Žinau, kad daugelis jūsų tikrai, manau, prisidėjo, ypatingai, kai va, čia prieš savaitę dvi buvo tikrai didelis susibūrimas lietuvių ir daug tikrai pagelbėjom, bet reikia nepamiršti pastovi to daryti, tai sėkit naujieną, skaitykit, domėkitės, aš kiekvieną dieną vis perskaitau nuo pradžios iki pabaigos dienos, kas buvo laivų, kokie dalykai vyko, nes, nu, blemački, kai vyksta genocidas pašoniai, tai ne kažką. Net čianais man keliaujant Indonezijoje kažkaip nesmagiai tikrai jaučiuosi. Bet iš kitos pusės labai džiugu, kad Europa labai susivienijo ir Amerika, tai gal numarins tą teroristinę valstybę. Tai nu, ilsėtis, laukia dar kokią savaitėlę iki Merapio ugnikalnio, jo kopimo. Tai reikės biškiai rimčiau ten pasiruošti. Ten ne Krakata ugnikalnis, kuris buvo 288 metrai, ten bus 2 km 900, tai biškiai aukštesnis. Tai šiaip žiauriai laukiu, matysim, kaip seksis čianais viską, bet buvo, kaip šiandien matėsi, kalniukų bus, tai faktas bus ir sunkiau minti, bet kaip ir visą laiką sakau, kur sunku minti, tai dažniausiai ten gražu minti, nes vadinasi yra kalnų, kažkokie atsidengia vaizdai, tai reikės rytoj droną, manau, patraukti, įsitraukti, žiūrėsim. Tai ačiū, kad žiūrit, kad sekat, kad palaikot, tikrai, tikrai smagu. Ir jau kelinta 70, man atrodo, kažkas tokio kelionės diena minimo užbaigta. O jau bendrai Lietuvoje nesu 80 dienų, jei neklystu. Nu, bet dar laukia daug kelio. Tai nulsėtis, iki rytojus.